ir nepelnęs nė taško ir prametęs visus savo metimus, tai šiandien savo sąskaitą jis atidaro jau pačioje rungtynių pradžioje. Janičenoksui niekas mesti neleido, Kristaps Valteris, du perdavimai kamuoliais pasiekiantis jį ir... Kambala. Vėl Kristaps Valteris dabar jau labai užtikrintai išlindo iš už savo komandos draugų užtvaros ir niekas... Darišas Lavrinovičius, Jonas Mačiulis, Tomas Delninkaitis, Robertas Jeftokas ir Artūras Jomantas aikštelėje. O Kristaps situacija labai daug keitimų iš karto padarė Ramūnas Būtautas ir Jomantas, ir Jasaitis, ir Delninkaitis. Visi ką tik pasirodė aikštelėje. Su Latvijais jau žaidėm. Valteris meta iš trijų taškų zonos ir pataiko. Pataiko su...